Tėvai, tai kur čia nuo pat ryto lakstai? Sūnau, vakar buvau seminare, taupyk tausodamas aplinką. Toks projektas, remiamas Europos Sąjungos. Tai žinai, visą naktį nemiegojau ir nutariau. Ir nutariau stoti į kovą su tuo energetiniu vampyru. Tai kas dabar tie energetiniai vampyrai tokie? Mes, sūnau. Aš, tu, kaimynas. Išlipk. Tau pirmiausia reikia suprasti, kad tu į darbą gali važiuoti dviračiu. Galiu, bet nenoriu. O tai ko tu nori? Didinti CO2? Stiprinti šiltnamio efektą? Prisišauksit pasaulinį tvaną ant savo galvos. Kad tik dėl mano vieno automobilio tvanas nekiltų. Va. Čia ir yra mūsų didžioji bėda. Jeigu šitaip galvoja visi 6 milijardai žemės gyventojų, tai virstame monstru, ryjančiu savo motiną. Slėp praktelį ir eime. Aš? Tu. Tokie mokymai dabar vyksta visoje šalyje. Žmonės konsultuoja įvairiausi specialistai, geriausi specialistai, profesoriai. Už Europos pinigus? Pasirodo, televizorius. Paliktas budinčiam režime irgi valgo elektros energiją. O 5 prietaisai budinčiam režime sunaudoja tiek elektros energijos, kiek palikta deganti 60 vatų lemputė. Tai netgi ir telefono pakroviklis įjungtas į rozetę, net jeigu ir nekraunamas telefonas ryja elektrą. Nu, o matai, žinai, o kodėl neištraukia iš elektros rozetės? Įprotis. Žudantis įprotis. O tu žinai, kiek galima sutaupyti elektros energijos prie elektrinės viryklės. Vien puodą uždengus jau galima sutaupyti iki 40% energijos. O kur šaldytuvas, skalbyklė, indų plovimo mašina? Arba pakeitus elektros lemputės taupančiomis, kiekviename žingsnyje reikia taupyti ir galima taupyti. Taip, išjunkim telefonų kroviklius, išgelbėkim žemę nuo tvano. Juokinga? Na, ne juokinga, tėvai. Bet gal dviračiai darbą geriau rytoj? Aš šiandien nei morališkai pasiruošęs, nei apsirengęs tinkamai. Tvanas nelaukia rytoj. Sėsk. Mink, sūnau, į žalesnę Lietuvą.